gal pritrūko šiek tiek jėgų galio varžybų, nes vėlgi metėm laisvus metimus, kokius 4 pailių nepataikėme. Matyt pavargo, nes rotacija nebuvo šiandien didelė. Ar demonstruojant tokį žaidimą galima tikėtis sėkmės ir ketvirtfinalio serijoje su Lietuvos ryto komanda? Dadėt mes turim, manau, kur, nes ir sudėti, nežaidė šiandien 2 startinio 5 žaidėjai. Bandysim kautis. Šiandien bandė dar žaisti su 4 mažiukais čia pabaigoje. Kaip tai pavyko? Reikėjo reaguoti, nes nemanau, kad kažkas tai buvo blogo, nes rytas žaidė irgi be 4 numerio kažkokį tai momentą ir mums 2 sunkių žaidėjų aikšteliai nereikėjo laikyti. Kaip apskritai vertinat reguliarį sezoną? Vertina kažkas tai kiti mūsų darbą, mes savo darbą kaip galėjo būti, aišku, geriau, nes išmušė matyti mūsų išvėžių porą pralaimėjimų tokiam silpnesniam komandam, kur dėleiskim Šiauliam pralaimėjom 2 varžybas, kur kiti nepralaimėjo. Tas skirtumas toks nedidelis ir susidarė ten tarp 5, 6, 7 komandos. Manau, čia buvo pagrindinė priežastis.